Tai ar Lietuva yra pajėgi atitikti kriterijus, kad nuo kitų metų galėtų įsivesti eurą, arba jinai gali padaryti taip, kad ji neatitiktų tų kriterijų? Pone Katko, kokios yra jūsų prognozės, kalbant apie kitų metų pradžią, kaip galimybę Lietuvai prisijungti prie eurozonos? Tai priklausys yra tik tai nuo politikų sprendimo. Nes aš manau, kad šita vyriausybė padarė vieną, sakysim, tokį žingsnį paslėpinti, kuris iš tikrųjų būtų neleidęs įsivesti eurą, tai kad nepripažino egzistuojančios vidaus skolos pensininkams apie 1 milijardą litų, jeigu mes būtume įstatę į biudžetą, jis automatiškai tikrai būtų yra viršytas. Tai rodo, kad šiuo atveju jau buvo priimtas yra sprendimas ir šiuo atveju biudžetas yra pagražintas yra tam, kad mes įstotume į eurą. Visi kiti rodikliai, sakysim, yra, kaip tik yra biudžetas, yra buvo pagrindinis, yra leis atitikti, sakysim, tos vadinamasis 4 Mastrichtos kriterijus. Ir jie patys kaip savaime, sakau, priklauso nuo to yra, kad turės padaryti politikai sprendimai. Mes galim neparašyti, kad mes galim atitikti šios metus ir antros. Yra baimė iš tikrųjų, kad, kaip dabar vadina, kad tai yra kažkoks tai galimybių langas, kad mes siekiame ir tvarios politikos, bet jeigu paimi paprastą aritmetiką, kad nuo 2004 metų, kaip mes 10 metų įstojame, ir paimi tos 4 yra rodiklius, ir pavyzdžiui, skaičiuoja, kiekvieną yra mėnesį, nu, kaip jisai skaičiuojasi, kiek mes kartą atitikome, sakysim, infliacijos rodiklį, tai Lietuva atitiko tik 21%. Latvija ir Estija dar mažiau įdomiausia. Tai jeigu mes kalbam apie tvarią politiką, tai būti tvari politika ir yra su didesnė infliacija iš tikrųjų. Tai dar kartą noriu pasakyti, šitie argumentai yra, jie prieštarauja, jie iš tikrųjų, kad paslėptas yra milijardas, yra, kad mes iš tikrųjų labai tik tai gal paskutinis yra 12 mėnesių sutelpame, o prieš tai yra, sakysim, kas 5 mėnesį mes pataikom, o paskui nebepataikom. Tai esmė yra, mano yra tokia, kad aš už tai, kad būtų ta tikrai tvari politika, ne vienus metus, ne du, bene tris, ir tai žmonės pradės jausti, ir tai būtų yra pagrindas, yra, kad įrodantis mūsų pajėgumas, kad mes galim prisimti papildomas naštas, kuri euro, sakysim, zona įneša, yra tai, kad mums reikės įmokėti 1 milijardą į akcinę kapitalą, sakykime, užstatyti 8,5 milijardų mokesčių yra mokėtojų pinigų, maždaug iki, sakykime, yra pusė yra vyriausybinio biudžeto, dėl to, kad mes einame į blogesnį valiutų režimą, nes Europos Sąjungoje yra 3 valiutų režimai, yra fiksuotas, yra plaukiantis ir eurozonos, ir šiuo metu tas įrodyta faktais po krizės, ką minėjo ponas Steponavičius, kad krizė labai pakeitė. Ir euro šalininkai atrodo, kad įstrigę yra visi argumentai iki 2008 metų. O tai, kad pasikeitė eurozoną, kad eurozona pavirto į 2 šalis, yra tik tai kreditoriai ir skolininkai, ir tai atsirado dėl to, kad atsirado rizikos yra premija. Tai mes šiuo metu norime būti kreditoriais ir finansuoti, sakykime, yra skolininkus. Nėra, kaip sakė, nėra tos fantastinės yra eurozonos. Yra. Zona yra labai yra brangi, sakysim, tai yra argumentas, yra, kad pradžiai sustiprėkime, o paskui prisimkime papildomą naštą.